podcastas.lt. Požiūrį gyvenimą keičiantys pokalbiai. Sveiki visi podcastas.lt klausytojai, su jumis šiandieną Justas ir pas mus svečiuose jau antrą kartą Simona Burbaitė. Labas, Simona. Labas, taip, man čia buvo labai gera praeitą kartą, tai dėl to nusprendžiau, kad reikia vėl sugrįžti. Jo, mes įrašėm tokį nuostabios kokybės įrašą, kurį aš ten labai sudidžėjinau ir viską padariau, tai iš karto noriu atsiprašyti ir Simonas ir klausytojų už tai, kad tas įrašas buvo labai nevykęs ir šiandieną mes įrašysim daug geresnės kokybės įrašą ir jis bus, manau, dar daug geresnis iš informacinės pusės. Aš tai jūs tai nepykstu, pavyzdžiui, visai man čia labai patinka. Aš dar ir trečią kartą ateisiu, jeigu galima. Bus galima, tikrai. Tai, Simona, neseniausiai grįžai iš Kinijos. Taip. Ir gal papasakau klausytojams, ką veikiai ir tuo pačiu aš irgi pasiklausys, nes aš, nu, iš nuotraukų tik mačiau, bet bus įdomu išgirsti. Jo, iš tiesų istorija tai mano tokia pakankamai įdomi yra, nes kai mes vat kalbėjome paskutinį kartą, tai aš tik tai rašiausi tai kelioniai. Ir iš tiesų tai išskridau dar gruodžio pradžioje ir pagal visas sutartis ir pagal viską aš tenai turėjau būti iki vasario 5 dienos, bet taip gavosi, kad vis dėlto sugrįžau po 2 savaičių. Ir tai galbūt galėtų atrodyti keista, kad va, čia tikriausiai išsigando, čia gal darbo pabijoja, čia gal tas, gal anas. Bet iš tiesų priežasčių tai buvo pakankamai nemažai ir kaip tu susidėlioji prioritetus, tai tiesiog supranti, kad tu nesi niekam nieko skolingas, jeigu tau tiesiog tenai yra negerai. Tu paėmi, meti viską ir grįžti ten, kur tau yra gerai, bet, kaip sakau, kiekviena patirtis yra labai naudinga ir labai gera. Ir nuo ko pradėti, ar ne? Tai kokias tas priežastis vis dėlto? Tai pirmiausia, kai aš nusileidau į Pekiną, aš važiavau su 3 lagaminais, nes irgi praeitą kartą, jeigu klausėte, tai tikriausiai išgirdote, kad mano pasiruošimas buvo gan intensyvus, nes aš ir maistą savo dėjausi, ir visokios grožio priemonės. Aš manau, kad aš pasakau, ar ne praeitą kartą? Jo, tu kažkiek užsiminėjai ir dar visur dalinaisi nuotraukom. Taip, tai manau, savo blogė. Jo, ir manau, dauguma klausytojų matė, bet nu, galėtum dar trumpai apžvelgti visą tą turinį. Tai va, tai jo, tai tai kelionį iš tiesų ruošiausi gan rimtai, nes aš esu toks žmogus, kad aš, kaip sakau, esu atsakinga ir aš nemėgstu tokių netikėtų situacijų, bet aišku, jų niekada mes neišvengsime. Tai nusileidusi į Pekiną, tai buvo gruodžio jau 7 diena, 2 valandą nakties, tik išlipus iš lėktuvo visų pirma mane pasitiko nežmoniška Pekino smarvė. Kaip mes visi puikiai žinome, tai ten yra labai, kaip čia pasakyti, pavojingas tas smogo lygis, užterštumo lygis Pekine. Dėl tų visų tikriausiai, nežinau, deginamų anglių ir šildymo ir viso kito, tai tai va, tai pirmiausia buvo tas tragiškai blogas kvapas, kaip aš sakau, prisvilusi kiaulė ir čia tikrai neperdedu. Ir iš tiesų lydėjo šitas kvapas mane visą kelionę. Ir netgi grįžusi namo, aš stengiausi, kaip sakau, išplauti šitą kvapą, net gal 4 kartus, kalbdama drabužis, tai, nu, tai kažkas kosmiško, nes man vis dar vaidenasi, kad aš vis dar jį užuodžiu. Tai vat, ir iš tikrųjų, visų pirma, tai sveikatai sąlygos buvo labai pavojingos, aš kaip sakau, ir tada pagalvojau, kad wow, pirmas toks dalykas buvo, kur aš atvažiavau. Tuomet mane atvežė į modelio apartamentus, kaip ir viskas irgi yra gerai, gyvename tikrai ne viešbučiuose, kaip galbūt daugelis gali, žinai, įsivaizduoti. Tai yra paprasti modelio apartamentai, juose 4 kambariai, viena svetainė, kur toks kaip bendras kambarys visiems, keletą vonių ir virtuvė. Simona, aš tave trumpai pertrauksiu. Man atrodo, tu buvai pasidalinusi nuotraukomis iš to modelio apartamentų. Jo, modelio apartamentų nuotraukos tai sekė jau po mano kelionės, kai aš jau grįžau ir tiesiog ramiai viską apsidėliojau, nes iš tiesų tenai buvo labai sunku. Aišku, aš stengiausi, mano vienas iš tikslų buvo nuolat atnaujinti informaciją, dėti į blogą, bet tas buvo pakankamai sunku, nes visų pirma tenai yra blokuojamas internetas, nors be abejo aš turėjau VPN, turėjau tą prisijungimą, bet nepaisant to, tai čia buvo kažkoks tai kosmosas, nes netgi įsijungti ten Messengerį ar ten Facebooką, nu, tai praktiškai buvo neįmanoma. Tai vat, ir tas buvo pakankamai sudėtinga, tai mano visi tokie kaip atsiliepimų įspūdžiai buvo jau po to, apie būtent apartamentus ir tuos castingus, kurie vyksta Kinijoje. Tai vat, ir jeigu taip trumpai, tai tiesiog
kaip sakiau, žmonės gali įsivaizduoti, kad tai yra 5 žvaigždučių viešbutis, bet iš tiesų, ką aš pamačiau, tai buvo baisi betvarkė, tarakonai virtuvėje, nu, tikrai nemeluoju, nu, ta prasme, taip, tai yra galbūt normalu, tai yra didmestis, galų gale Pekine gyvena 23 milijonai gyventojų, bet kai tu supranti, kad, nu, kažkaip čia taip galbūt, nu, nelabai, tai, va, pirmą naktį man buvo toks šokas, nes merginos tikrai netvarkingos, mano kambariokės buvo ukrainietės, tai kažkaip, kai aš tokia esu prie pedančių, tai man buvo šiek tiek sudėtinga. Ir ką, ir aš tai savo trim lagaminais mane kažkur ten įgrūdo į mažą kambariuką, paguldi 2 aukštė lovą. Ir tikrai galiu prisipažinti, kad tiesiog pirmą naktį aš nepailsėjau, nemiegojau, o tiesiog verkiau ir galvoju, kodėl man taip, kodėl aš čia. Bet aišku, kaip sako, rytas protingesnis už vakarą, tai ir te viskas vėl atrodė kitaip ir nusprendžiau, kad hu, viskas gerai, aš čia priprasiu, galų gale atvažiavau užsidirbti pinigų ir kad pagyvensiu aš ir su tais tarakonais ir su ta betvarkė, tai vis tiek juk yra laikinas dalykas. Bet tada atsirado kita problema, tai yra, kad kai tu nuvažiuoji su modeliais dirbti į Kiniją, arba ne tik į Kiniją, ir Europą, ir Ameriką, tai yra normalu, jog vyksta castingai. O tose castinguose dalyvauja merginos dar ir iš kitų agentūrų, ne tik iš tavo agentūros. Ir apskritai tu prieš važiuodama į kažkokią kelionę, tu niekada nesi garantuota, kad tu jau turėsi darbo. Tai vat ir tie castingai būtent vyksta tiems darbams ir tu susitinki su tais potencialiais klientais ir merginos iš kitų agentūrų. Tai vat ir tiesiog blogai yra tai, kad tų darbų ne per daugiausia, nes aš kaip tik nuvykau per kalėdas, nors jie ir jų nešvenčia, bet vis tiek jaučiamas toks, kaip aš sakau, nuslūksta tie visi darbai ir visa kita. Ir tie nauji metai, nes visgi europiečių taip pat yra nemažai tenai. Nors aš labai daug jų nesutikau, nes mes gyvenam kažkur labai toli nuo centro, tai, bet iš principo vis tiek darbų nedaug, merginų daug. Ir ta tokia nelygybė tai irgi davė savo, nes, kaip aš sakau, agentūrai, mūsų sutartis buvo tokia, kad aš agentūrai turėjau atidirbti nemažai pinigų ir vis tiek tu moki už lėktuvo bilietus, tu moki ir už vairuotoją, tu moki ir už apartamentus, kuriuose tu gyveni, galų gale mes gaudavom pinigų savaitėj maistui, tai vat viską tu turi tą atidirbti ir tada tu supranti, kad net jeigu aš ir būčiau iki vasario 5 dienos, man bus labai sunku jiems visų pirma atidirbti pinigus, o tada kažką užsidirbti savo. Tai vat. Ir dar viena iš tokių priežasčių buvo ta, kad modeliai ten iš principo yra, kaip čia švelniau išsireiškus, į tave yra kreipiama mažiausiai dėmesio, tu esi visiškai kaip ir nereikšminga detalė šito industrijai, nes, nu, tu praktiškai esi niekas, tai jie kaip nori, jie taip su tavimi elgsis, jie kaip nori, jie taip šnekės. Ir netgi girdėjau porą merginų, kurios šiek tiek suprato kiniečių, vis dėl to, kurios jau ne pirmą kartą važiuoja. Tai žinokit, nu, man tai buvo baisu, nes nu, stovė anoreksikė mergaitė ir merginos pasako, kad girdi, kaip šita mergaitė vadina storakiulė. Tai, nu, tai pasidaro labai liūdna. Ir tada aš pagalvoju, kad ar aš tam baigiau aukštąjį mokslą, kad, nu, mane badytų pirštais, kad su manim šitaip šnekėtų, kad vat elgtųsi taip. Žinoma, mes kiekvienas juk siekiame, kad užsidirbtume kuo daugiau pinigų ir kad mums pasisektų, ar ne. Bet kažkaip, vat, kai tu susidėlioji tuos prioritetus ir tu supranti, kad ta tavo emocinė būsena neatsveria to viso malonumo ir galbūt tą, kad tu uždirbsi. Tai vat, kadangi visi šie dalykai susidėjo į vieną vietą, tai kažkaip nusprendžiau vėlgi, kad aš nesu niekam nieko skolinga. Ir yra labai geras posakis, kad tu eini savo keliu ir galbūt kai kurie žmonės to nesupras, ar ne? Bet žinot, ir nereikia, kad jie to suprastų, nes tas kelias yra visiškai ne jų ir ne jiems. Tai tiesiog dėl to grįžau anksčiau namo. Jo, labai gerai čia iš tikrųjų pasakyta. Simona, žiūrėk, toks klausimėlis. Ar tai, kad išvažiavai ir grįžai anksčiau laiko, turi įtakos tolimesniam modelio darbą? Nu, man, pavyzdžiui, atrodo, kad tu išvažiavai, nutraukai kontraktą, tai gal kiti realiai žmonės, kurie tave norės pasamdyti, gal jie žiūrės į tave kaip nors kitaip, nes, nu, va, čia viena, kad išvažiavai anksčiau, ne iki galo pabuvai ir visa kita. Ar tai turi kažkiek įtakos modelio darbui, galima sakyti taip? Tai geras klausimas labai jūs, tai visų pirma, ko nepaminėjau matyti prieš pradėdamą pasakojimą, tai kad tai yra mano asmeninė patirtis ir jokių būdu to netaikau kitom merginom, nes galbūt kitos sakys, kad nu, tai tikrai yra nesąmonė, nes daug kas priklauso ir nuo agentūros, su kuria tu važiuoji. Mano agentūra buvo pakankamai prasta,
Ir tiesiog aš buvau iš Lietuvos, aš buvau pirmoji, kuri važiavo į šitą agentūrą. Tai kaip ir buvo tokių daug klaustukų jau prieš važiuojant, tačiau jie man padarė darbo vizą, tai vadinasi, aš ten buvau legaliai. Tai kaip ir viskas atsveria tą tokį neaiškumą ir netikrumą. Tai ir vis dėlto, jeigu aš jau dabar nebūčiau išvažiavusi, tai matyt, aš jau nebebūčiau išvažiavusi apskritai, nes aš pakankamai vėlai pradėjau kaip ir modelio karjerą. Tai 22 metų, tai šiuo metu man jau toj bus 24 metai, tai kaip ir jau beveik pensija šitoj profesijai. Taigi, o dėl karjeros, tai aš galiu pasakyti taip, visų pirma, niekas nežino ir niekas nemato, ar aš buvau tenai 2 mėnesius, ar aš buvau mėnesį, ar aš buvau 2 savaitės. Visų antra, taip tai kažkiek vėlgi iš naujo sudėlioja prioritetus, nes tada ar aš vėlgi iš tų laiką, kad aš tarkim daryčiausi savo gerą portfolio, daryčiausi gerą buką, kas man leistų tada išvažiuoti į Europą, į Ameriką ir tarkim, kodėl aš nesirinkau Europos ar Amerikos, ar ne? Nes šiuo metu tiek Europoje, tiek Amerikoje rinka yra irgi, darbų yra pakankamai mažai. Ir tiesiog man nebūtų apsimokėti tenai važiuoti, nes aš lygiai taip pat būčiau grįžusi tuščiomis. Tai tiesiog Azija buvo tokia kaip potenciali šalis, kur yra didelis marketas ir kad tu praktiškai gali būti tikras, kad tu tenai uždirbsi. Bet kaip sakiau, dėl įvairių niuansų, tai ir agentūra, ir darbų stoka padarė savo, ir, bet kaip aš sakau, visiškai nesigaliu dėl to. Tai vat, ir, o ar tai pakenkė karjerai, tai matyt, tai pridėjo daugiau patirties ir daugiau žinių, kaip tai iš tiesų vyksta, nes būtent su modeliais aš niekada dar nebuvau išvykusi, aš nekalbu apie tos grožio konkursus, kurie ten buvo užsienė, ar ne, bet tai prideda patirties, tai prideda suvokimo, dabar aš tikrai žinau, kad aš į Aziją grįžti nebenoriu, nes tos 2 savaitės iš tiesų buvo tikrai pakankamai sunkios ir neturiu nei ką meluoti, nei ką slėpti, tik negalvokit jokių būdų, kad aš čia ar skundžiasi, ar godžiuosi, tiesiog pasakau taip, kaip yra, nes vat būtent po mano blogo posto, kai aš pasidalinau, kaip iš tiesų atrodo modelio apartamentai, tai na, daug žmonių buvo nustebę, kad wow, kaip čia taip gali būti, mes manėme, juk tai yra svajonių darbas, tiesiog tu būni graži, pozuoji, tau nieko nereikia daryti ir tau kalnas pinigų, ar ne? Tai va, tikrai taip nėra, galbūt kažkur taip yra, bet man taip nebuvo šiuo atveju, tai tiesiog norėjau tą pasidalinti su žmonėm ir Lietuvoj, manau, tai yra pirmas kartas, kai yra atvirai apie tai šnekama. Ok, o ar yra planų šiais metais išvykti kažkur kitur, bet ne į Aziją, Europą, Ameriką, į Afriką tikriausiai nevažiuosi, bet ar yra tokių planų? Tai planų iš tiesų tokių turiu, tačiau nežinau, kaip man seksis pasidaryti gerą portfolio, matyt, vien dėl to aš jau turėsiu važiuoti į užsienį, jeigu aš vis dėl to toliau noriu tęsti savo modelio karjerą. Bet kol kas aš matau, kad man labai puikiai sekasi Lietuvoje ir turiu daug darbų ir idėjų ir dėl savo tinklaraščio ir daug televizinių visokių projektų. Tikrai, kas man yra įdomi veikla ir aš manau, kad nepaisant to, kad man Kinijoje nepasisekė, tai buvo tiesiog kaip viena iš tokių stotelių, kuri man dar, kaip aš sakau, įdavė patirties ir kuo aš galiu dar daugiau dalintis ir su savo skaitytojais, su moterimis, tai čia yra neįkainoma patirtis. Bet netmetu šitos galimybės, dar tiksliai to negaliu atsakyti, ar važiuoju, ar nevažiuoju, bet kaip modeliai dar nėra visiškai užmirštas reikalas. Jo, iš tikrųjų norėjau tave labai pagirti, kad visas tavo Instagramo nuotraukas yra labai gražios, dabar susikūrė ir antrą Instagramo mačiau akauntą. Šiuo metu dar dirbu su rankiniu papuošalais, tai tiesiog esu atsakinga už komunikaciją ir marketingą, tai kaip ir man labai susijusios veiklos. Jo, kaip visada graži pasitempusi, tai... O aš dar palauk, noriu jūs tai pasakyti, kad man tu labai daug padėjai ir labai esu tau dėkinga už tai. Kaip aš nesu, nepaisant to, kad aš rašau tinklaraštį, aš pati jį sukūriu, pati išmokau dirbti su WordPress'u, bet, vat, pavyzdžiui, logotipą tiesiai pasidaryti kažkaip man neišeina. Tai, vat, Justas buvo tas žmogus, kuris man padėjo ir labai ačiū tau už tai, Justai. Galėjai nesakyti, kad padėjau tik su logotipu, žmonės būtų gal... ne tik su logotipu, ne tik. Bet čia tarp mūsų. Ok, Simona, mes pradėjom kalbėti apie socialinius tinklus, tai nežinau, kaip tiksliai reikėtų suformuluoti šitą klausimą, bet... Pabandyk. Ar tas socialiniuose tinkluose atvaizdavimas, kaip gyveni tu, kaip gyvena, manau, dauguma Lietuvos užsienio garsenybių, kad ten vien tik prabanga ir visa kita, nu, ar jis yra tikras? Tai iš tiesų aš manau, kad tie žmonės, kurie uždirba milijonus, tai jie tikrai gyvena tokį gyvenimą. Bet jeigu mes kalbėtume
apie Lietuvos žmonės, ar ne, apie tuos, kurie irgi yra aktyvūs socialiniuose tinkluose. Tai aš manau, kad ne visada tai yra tiesa ir kartais tai tiesiog daroma barteriniais mainais, barteriu, kad tiesiog aš jums nuotrauką, reklamą, jūs man irgi reklamą, čia jūs man daiktą, čia taip ir taip. Kartais netgi tu to daikto negauni, tu kartais gauni tik tai fotosesijai tą daiktą, tai, bet tu vis tiek gali įsidėti, kad tai yra tarsi tavo. Bet aš šiaip nelabai mėgstu šitą darbo principą, nes vis tik dauguma gali pagalvoti, kad taip. Gražios merginos, ar ne, kelia nuotraukas į socialinius tinklus, čia jis nori pasipuikuoti ir čia viskas susiveda į tuštybę, ar ne, kad tiesiog parodyti, kokia aš graži ir kiek aš daug visko turiu. Tai mano principas ir mano visas tikslas yra šiek tiek kitoks. Aš vis tik, aišku, tu bandai parodyti viską iš gražiausios pusės, ar ne, bet vis tik mano tikslas yra įkvėpti moteris, mano tikslas yra pasidalinti savo patirtimi, o ne vien tik tai parodyti, kaip aš gražiai atrodau. Nes taip, be abejo, kiekviena moteris nori gražiai atrodyti, nori būti liekna, nori madingai stilingai apsirengti, galbūt tam kartais pritrūksta idėjų, galbūt iš to nežinojimo, ar ne. Tai vat man kažkaip norisi kaip tik palaikyti tas moteris, kaip aš jau minėjau mūsų pirmame pokalbyje. Būti tiesiog jų geriausia draugė. Tokia draugė, kokios aš pati neturėjau, nes per tuos visus grožio konkursus, tai labai tu gali atsirinkti tikrus žmonės ir kas vis dėlto tikrai džiaugiasi tavo sėkme, o kas vis dėlto pavydi. Ir tas pavydas tai yra tikrai labai blogas dalykas, bet man gaila dėl tų žmonių, ne dėl savęs, kad aš kažką praradau, tai tiesiog vat, ir norisi tas moteris skatinti, ir ne tik moteris, pasitaiko ir vyrui, ir aš žinau, kad ir tu jūs tai skaitai kartais. Tai nu, visai smagu, nes vadinasi, yra kuo pasidalinti. Tai tikrai tai yra netušęs dalykas, ir ta socialinė medija tai yra toks galingas ginklas, kad jeigu tu demonstruosi vien tik tai, koks tu fainas ir kaip tu gražiai atrodai ir kiek tu visko turi, tai aš manau, kad pakankamai greitai tai žmonėms atsibosta. Ir kai tu esi vienodas, ir kai tu neturi kažkokių tai tokių siekių, ir tai aš manau, kad vertės labai didelės tavo asmenybei nepriduoda. Tai va, tiesiog mano nuomonė apie tai yra tokia. Okay, nu iš tikrųjų aš skaitau ne per daugiausiai, bet aš matau tavo nuotraukas Instagram'e ir palaikinu ir aš noriu irgi būti kuo gražesnis, bet man nelabai taip gaunasi, todėl aš stengiuosi savo visai gaunasi, nu come on. Todėl aš stengiuosi savo moterį, kurią turiu šalia, padaryti kuo gražesnė, tai ir vyrams paduosiu tokį patarimą. Jeigu jums nesigauna būti labai gražiais, tai padarykit moterį gražią, kuri šalia jūsų. Tai vat jūs, tai žinokit, dabar aš sėdžiu prie nuostabių rožių, nežinau, čia puokštės visos, tai vat savo moterį labai lepina, tai labai, nu čia, labai tave sveikinu. Nu čia nesigirsiu, bet 50 rožių. 52. Nesigiriam, bet... Okay, jeigu pradėjom kalbėti apie socialinę mediją, tai ir pakalbėkime apie ją toliau, tai kaip sekasi tavo blogui? Nes mačiau, kad skaičiai yra labai neblogi, lankomumas geras, turinys geras, pats dizainas geras, tai nu, pasipasako, kaip sekasi didinti blogo žinomumą ir visą kitą, nes nu, Lietuvoje ganėtinai yra sunku iš tikrųjų didinti tą visą žinomumą, nes blogai nėra labai paplytę, nėra įpročio jų skaityti, tai pasidalink savo patirtimi. Tai pirmiausia, matyt, blogas, aš labai džiaugiuosi, kad aš apskritai jį turiu ir jį rašau ir priejau iki tokio dizaino, koks jis yra dabar, nes tai yra erdvė, kur aš tikrai galiu save realizuoti. Tai nėra, tarkim, Instagramo dizainas ar Facebooko dizainas, kur tu tiesiog gali įdėti gražią nuotrauką ir tuo yra baigta. O blogas vis tiek, tai yra nuo A iki Z, net ir iki tų pačių, kaip koks šriftas, kur bus išdėstyta, kur kas, kaip aš sakau, padėta parodyta, ar ne? Tai vat tas procesas yra labai įdomus ir jeigu žmonėm patinka, žmonės tą priima, tai čia man iš vis yra labai džiugu. Ir auditorijos didinimas, tai pirmiausia, yra labai didelis darbas vien todėl, kad žmonės kartais įsivaizduoja, kad nu tai ką, nu tai čia, kuo tu parodysi ten, aš nežinau, daugiau nuogybių ar ten papustų lūpų, tai čia to viskas bus greičiau, ar ne? Bet kai tu esi ne apie tai ir tavo visas blogas yra ne apie tai ir tavo asmenybė yra ne apie tai, tai tada tu turi kažkaip sudominti tą auditoriją, tu turi pasirinkti tinkamas temas, tu turi atrasti tas problemas užkabinti, kurios tikrai yra aktualios ir kurias norėtųsi spręsti kartu ir kurias tu padėtum išspręsti. Tai iš tiesų tai yra didžiulis darbas ir aš turiu ir nemažai susitikimų per dieną ir tikrai nemažai ir kavos podelių turiu išgerti ir pavaišinti ir mane pavaišina ir pagalvoti, su kuo čia galiu bendradarbiauti. Tai
tai yra sunkus darbas, bet man jisai be proto patinka ir netgi mano vaikinas juokiasi, kad sako, nu žinai, sako, tu tai galėtum sėdėti 24 valandas prie to savo blogo, nes visada tu turi ką tobulinti, tobulinti ir tobulinti. Ir net kai aš dedu, tarkim, postus į savo tinklaraštį ar ne, tai, nu žinokit, aš juos mėgstu perskaityti kokius, nu, minimum 20 kartų, kad aš tikrai įsitikinčiau, kad yra taip, kaip aš noriu, kad būtų. Antras dalykas, tikrinti klaidas, kad, nu, tai yra, žinot, man tai atrodo, kad tai yra visų pirma nepagarba savo, jeigu tu dar rašydamas tinklaraštį dar ir klaidų pridarai, tai, nu, come on, tai nėra skanu. Apie klaidas mes nekalbam, nes pas mane podcast'e... Aš netaikau tau, jūs netaikau. Nes pas mane podcast'e labai daug klaidų būna, tai žinokit, Hebra, aš iškart atsiprašau, jeigu tik pamatot klaidą, iš kaip prisiminkit jūs tą Marko, tai... Tai atsiūsk man, žinok, aš pataisysiu. Okay, visi girdėjo. Tai jo, prisižadėjau, pataisysiu. Simona, sakyk, dabar tu keli apie fashion, apie maistą, apie tai, kas tau patinka, apie daug dalykų, kas susijęs su tavo darbu, galima sakyti taip. Kas laukia tavo blogo 2016 metais? Nes po naujų metų žmonės labai mėgsta daryti New Year's Resolution, kad 16 aš padarysiu tą, na, tai kas laukia tavo blogo 16 metais? Tai čia irgi geras klausimas, nes iš tikrųjų nelabai net ir turėjau laiko, kada apie tai apgalvoti, nes... Mano planai buvo visai kitokie. Visų pirma, aš į šį lietuvišką pasaulį turėjau grįžti tik tai vasario pradžioje, bet taip gavosi, kad grįžau anksčiau. Vadinasi, ir į darbus turiu kipti anksčiau ir susidėlioti viską vėl iš naujo. Bet tokių kaip ir didelių tokių planų nėra. Aišku, norisi pateikti dar gražiau, dar stilingiau, dar įdomiau, surasti dar aktualesnės temas, kur tikrai tai būtų, nu, neištušiai keuro pilstoma. Aišku, padidinti savo auditoriją. Netgi turiu tokių idėjų, kad būtų galima išleisti ir darbo kalendorių, kurio man iš tiesų labai trūksta kokybiško. Vat tokių visokių sprendimų, kas tikrai palengvintų, tarkim, moterims kasdienybę, kas padėtų joms savo planus, savo svajonę susidėlioti ir įgyvendinti. Tai tokie smulkus kol kas, bet matyt, pirmasis tikslas tai yra vis tik didinti tą savo auditoriją. O tas darbo kalendorius būtų su tavo nuotraukom? Ne, jokių būdų, vat būtent. Tai būtų, aš manau, tai būtų labai asmeniškas darbo kalendorius, kad tai būtų tik tai tavo. Ne mano, bet tavo. Tai tokia būtų pagrindinė idėja, matyti. Na, tada aš nepirksiu. Jo, tada tau galbūt ir ne. O kodėl? O gal aš padarysiu, kad tai būtų toks uniseksas? Why not? Ne, nu aš turiu menį, jeigu kalendoriai nebus tavo nuotraukų, būčiau dėl fotkių pirkis. Nes būčiau iš tikrųjų pirkis draugiai, bet būtume kartu pasižiūrėti. Jūs, tai aš tau galėsiu atsiųsti savo nuotrauką, jeigu tu norėsi. Okay, pakalbėjome apie tavo blogą, visą kitą. Kas, Simona, norėtum gal, ar stengsiesi padaryti, kad tavęs lauktų 2016 metais? Iš, galim pasakyti, iš darbo pusės ir iš aplamai dalykų, gal yra kažkokių planų, aišku, ne visais norėsi pasidalinti, bet daugiau mažiau. Jo, šiaip labiau mėgstu savo tokius planus ir tas svajones daugiau pasilaikyti savo, nes kuo tu švaistai savo energiją be pasakodamas apie juos, tai tiesiog nebelieka įgyvendinti tų savo planų ir svajonių. Bet visų pirma, tai aišku, linkėčiau savo būti sveikai kaip ir šiemet savo šeimai, kad manęs lauktų dar įdomesni projektai, nes tiesa jų šiuo metu atsiranda vienas po kito ir vis įdomesnių, tai tas yra tikrai labai smagu, kad žmonės vis tik tai pastebi, kad tai yra įdomu, kad tai visų pirma, kad tai yra naudinga. Man matyt, tai yra prioritetas. Ne tik, kad būtų gražu pasižiūrėti, ar ne. Tai aišku, tikiuosi, kad lygiai taip pat gerai seksis ir meilėje. Why not? ir ką, ir ne tik savo, aš linkiu visiems iš tiesų tokių daugiau išvelgti gerų dalykų, matyti smulkmenose, ar ne, net vat ir padovanota rožių puokštė. Nu, tai wow, čia yra fantastika, reikia tik mokėti to džiaugtis ir pamatyti tą gerumą, tokiuose mažuose dalykuose atrodo. Ir mažiau galvoti galbūt apie pinigus, apie šlovę, apie aš nežinau, tokius dalykus, kurie
jie ar taip jie ateina savaime. Jeigu tu daug dirbsi, tai jie ateis savaime ir nereikia, aš manau, užsiciklinti ant jų ir kartais tiesiog reikia paleisti, turėti galvoje planą, paleisti ir tiesiog žinoti, kad tai įvyks. Nesvarbu kokiu būdu, bet tai įvyks. Ir tiesiog, nes man, aš galiu pasakyti, man tai visai pasitvirtino, nes 2007 metais aš stebėjau mis visą tą konkursą per televizorių, kas galėjo pagalvoti, kad aš 2013 tenai stovėsiu toj pačioj scenoje. Arba Juozo Statkevičiaus šou, ar ne? Aš mačiau, kaip ėjo modeliai, tas man įstrigęs labai yra galvoje pasirodymas su Mercedes mašinom, ar ne? Kai buvo Siemens arenai. Aš mačiau šitą pristatymą ir aš sakiau, aš tikrai vieną dieną eisiu pas jį podiumu. Ir kaip jūs manot, nu, aš jau 3 kartus pas jį esu praėjusi ir dabar, nu, aš nežinau, aš laikau pirštus, kad būčiau kažkada sukryžiavus, kad būčiau ant Vogue viršelio, tai gal taip ir atsitiks, aš nežinau. Nu, aš labai tikiuosi, nes didelis darbas visą laik, manau, atneša tam tikrų vaisių. Tai... Aš net nebejoju to. Tai va, tai kaip tik paminėjai apie Juozą Statkevičiaus šou, gal galėtum labai trumpai tokią apžvalgėlę, nu, kaip tas šou visas buvo viduje, nes, nu, mes matėm į socialinės tinklose tavo nuotraukų, mes matėm, nežinau, aprašymų visokių, tai trumpai labai, kaip tas šou buvo tau kaip modeliui? Taip, tas šou įspūdingas ir visi šou yra įspūdingi Juozą, tai labai gerbiu šį žmogų, jis yra be galo paprastas, nuoširdus ir tai yra žmogus nesugadintas dar kol kas nei šlovės, nei pinigų, nors tikrai galėtų būti. Tai esu dėkinga Juozui, kad galiu būti jo pasirodymu ir šou dalimi. Ir, žinai, galiu pasakyti taip, kad žiūrovas ant podiumo mato tik labai mažą dalį. Vis dėlto pasiruošimas toms, atrodo, kelioms minutėms vyksta beveik visus metus ir yra siūnamos suknelės ir primatavimai ir ne vienas ir ne du netgi beje. Ir tas būtent tą dieną mes pradedam nuo labai ankstyvo ryto, nes jūs pagalvokite, kiek reikia modelių paruošti, padažyti, sušukuoti, aprengti, dar visus sužiūrėti. Tai yra beprotiškas darbas, bet visi esantys ir dirbantys ten, tuo beprotiškai mėgaujasi, tai tarkim, man Juozo šou visada praeina, aš nežinau, kaip akimirksnis. Ir aš manau, kad tai ir yra būtent, vadinasi, tavo profesija, tu esi savo vietoje, savo laiku, ir tu žinai, kad tai teikia tau geriausias emocijas, tai tiesiog linkėčiau kiekvienam surasti tokią profesiją ir mėgautis tuo. Ir paskutiniai tokie labai 3 klausimai, iš tikrųjų, va ką tik juos sugalvojau, tai vis tiek sukiesi tarp brandų, tarp visą kitą. Koks yra pats mėgstamiausias tavo brandas? Turime ne iš rūbų, sakykime taip. Žinok, jūs tai išskirti aš šiaip tikrai negaliu, nes kiekvienas ir lietuviškas brandas, ir netgi ką mes galime rasti lietuviškose butikuose, ar ne, mane tikrai žavi. Šiek tiek aš vengiu visų šitų tokių masinių prekės ženklų, kaip tarkim New Yorkeris ten, ar ne, ar net ir ta pati Berška. Vien dėl drabužių kokybės, nes man yra pirmoje vietoje kokybė ir aš žinau, kad aš tenai jos nesurasiu, vadinasi, aš ieškau alternatyvų, bet išskirti vat tokį vieną, tai būtų labai sunku, nes jūs tas žiūri dabar savo maikę, iš kur yra. Tas momentas, kaip tu sėdi su Berškos maikė. Ne, tai viskas, nu tai čia viskas tvarko, žinai, bet šiaip iš principo, vat aš sakau, vertinu kokybę ir svarbiausia matyti yra tai, kad tau daiktas patiktų. Nu, okei, okay, nu, nesvarbu, kad jis iš Berškos. Nu, koks skirtumas, bet nu, tai tu ją paskalbsi ir paskui išmesi. Bet esmė, kad tu gerai jaustumysi su tuo rūbu, kad tau jisai patiktų ir svarbiausia tiktų. Tai va, čia yra esminiai kriterijai, o brando tikrai negaliu vieną išskirti. Visus labai dizainerius lietuvių gerbiu. Okei, okay, o tai su kvepalais tikriausiai irgi bus tas pats, net neklausti. Su kvepalais, tarp kitko, su kvepalais tai yra labai įdomi situacija, nes aš vis dar negaliu atrasti savo kvapo. Aš labai visus metus, reikia man kvepalų ir aš visus metus ieškau jų ir tai, o dieve, tai yra kankinantis darbas, bet aš vis dar netradau savo kvapo. Tai čia iš vis negaliu nieko pasakyti šito klausimu. Na, okay, tai tikriausiai šiuo pasakymu mes šią epizodą ir baigsime, tai... O ne. O galiu dar kažką gražaus pasakyti. Aišku, tai gali pamotyvuoti, perduoti linkėjimus ir duodu tau minutę. Gerai, tai čia kaip per konkursą, tai laba diena, aš esu Simona Burbaitė, balsuokite už mane. Ne, iš tiesų, tai dar kartą ačiū Justui, kad dar kartą mane čia pasikvietė, vadinasi, gal ne tokia bloga pašnekovė, ar ne? Ir noriu perduoti linkėjimus visiems ir skatinti visus
įgyvendinti savo svajones, siekti savo tikslo, kad ir kaip banaliai tai skambėtų, ar ne, bet mes turime jaustis laimingi, nes mes gyvenam tik vieną kartą. Tai darykim tai, kas mums patinka ir kad tik tai teiktų geras emocijas. Tai visiems labai šito linkiu. Aš irgi prisidėsiu, kad linkiu kuo didžiausios sėkmės ir ačiū Simona, kad buvai ačiū antrą kartą. Tikiuosi, šis įrašas bus geros kokybės ir nereikės tavęs kviesti trečio karto dėl prasto įrašo, bet trečią kartą pakviesiu, kad pakalbėtume jau apie tavo nuveiktus darbus 2016 metais. Tinka, super. Tai va, ačiū visiems, kurie klausėt ir susiklausysim jau kitą kartą. Iki. Iki.